niekas nemokino taip kaip NBA-iškai, girdžiu žaidėjus uždirbusius pirmą milijoną, kur dėti pinigus, bet kažkaip intuityviai tu gavęs pirmą atlyginimą, aišku, jaunystėje investavai į nuotykius. Natūralu, bet žinoma, tai nebuvo patys sėkmingiausiai išleisti pinigai. Todėl vėliau kažkaip pradėjai mąstyti, kaip tuos pinigus įdarbinti. Tai tiesiog kažkaip ieškojau būdų, aišku, natūralu, gal kaip tipiškas lietuvis. Investavau pirmuosius pinigus į žemės. Praktiškai ten kairę pusę Vilniaus nupirkau visą. Panašiai taip. Ne, nu taip jokomis, bet taip, aplink Vilnių, nes ten kažkaip tai... Tokią banalią knygą perskaičiau kažkada, tai dabar net pačiam nepatogu pasakyti, bet kaip tapti milijonieriumi, tai dabar kaip pagalvoju, kokią knygą skaičiau, tai nu, nerekomenduoju tokios knygos skaityti, bet vienintelę mintį tenai gerą išmokau, nes dabar skaitau filosofinės knygas, manau, kad tai yra daug svarbiau, per netgi filosofiją tu gali suprasti, kur investuoti, manau, daug stipresnės knygos. Tai, bet tenai vienas momentas buvo geras, kad buvo sakoma, kad yra trys svarbiausi dalykai, kur tu turi statytis galbūt savo būstą, arba pirkti, arba investuoti, tai yra vieta. Antra vieta yra vėlgi vieta, labai svarbu, o trečias svarbiausias dalykas, kur tu turi investuoti, tai tikrai rasti tą gerą vietą. Tai va, čia namą saustataisi, ar būtą perki, tai va čia tas kažkaip išstrigo iš tos banalios, sakyčiau, knygos. Na, ten kompiuterį nedarau, žinai, neturiu baltos ten lentos ir kurioj čia žymiu maždaug, kiek išleidau, kiek kas, bet aš, ta prasme, pamastau apie tai visada, kad nu, ar aš turiu tam tikrą tą bamperį, vadinamą ateities ir kažkaip tai. Jeigu jį turiu, tada jaučiuosi laisviau. Esu investavęs ir į akcijas, bet galbūt vis tiek čia užima tam tikrą dalį laiko. Aš manau, kad tu turi būti profesionalas srityse ten, ką tu darai. Na, bent jau išmanyti, na, bent jau vidutiniškai tuos momentus. Tai kadangi akcijom aš ne tiek ir turiu daug laiko, sakykim, kaip čia, domėtis tiek jau daug, tai aš nedaug, sakykim, toj vietoj investavau. Jo, aš bandau neužknisančiai savo vaikam pasakyti kažkaip tai taip iš šono, atsargiai, nes tas sakymas, žiūrėk, tu čia turi, tu čia privalai, aš žinau, kaip atmetimo tos reakcijos vyksta. Net ir tarp suaugusių, jeigu tu kažkam liepi, tai dažniausiai tai nėra tas gerasis kelias. Nu, tenka tą dalyką daryti, bet su vaikais stengiesi jiems pasakyti kažkaip tarp eilučių, taip atsargiai, kad, nu, žiūrėk, nu, tai, klausyk, nu, va, turėjai 50 eurų, po to vakaro jau, po vakaro Utenos miesto šventės jau nebeturi, dar įsiskolinęs, kažkaip, žinai, nu, ar reikėjo čia tiek tų, kokių ten tų šautuvų nusipirkti, ar ten tos cukraus vatos šitie. A ne, nu taip, kažkaip tai pakalbi, žiūrėk, dabar nebeturi šiandienai saldainiam niekam. Tai vat, nebūtų protingiau buvę, jeigu ten, nu, kažkaip pabandai tą pasakyti, bet vėlgi aš sakau, tai jauni žmonės, aš pats tą bandžiau, kažkiek ant savo kailių išbandėjai tų kvailysčių, tai manau, pinigai ne tas galbūt dalykas, kuris yra svarbiausias gyvenime. Bet jie suteikia laisvės, su jais reikia vis dėlto elgtis atsakingai.